Mano gal įsimintiniausias, kai aš dėdę prigavau apsimetant kalėdų seneliu. Aš tai tikrai irgi prisimenu, kaip tėtis šlubuodamas, tai ale kalėdų senelis atėjo šlubuodamas ir sakau, o tai kur tėtis? Tai išėjo pakvies kalėdų senelio, sako, tuoj grįžo, kodėl šlubuoja, tai kalėdų senelio atsitiko nelaimė, sako. Ir paskui gyriausi, nes telefoną tokį gavau ir kaip dabar atsimenu toksai žalias telefonas ir spaudyti mygtukus gali, kaip turbūt dabar kaip kiekvienam kaime mončiutės turi, tai tokį būtent žalia. Ne, prisimenu iš vaikystės į ginklą, su šaračiukais, užsitaisai, ten prisėdė, atsimenu, turėjom su broliu kepurę, ten taikinį nusipiešį ir šaudim, kuris geriausiai ten. Toks, kur jau į koją, jeigu pataikai. Aš tai neprisimenu, nu dabar asmen tikrai. Prisimeni? Ne. Aš tau laikrodį gerą padovanoju. Ai, nu tai jo. Tai tau čia niekiu? Taip, atsimenu, kad ta, jeigu taip. 3000 mokėjau. Meluoja. Ne, sportinis laikrodis buvo, nes ne, neturėjo ten kažkokį šiaip paprastą ir aš tada pasiturėjau nu, truputėlį tą geresnį, tai šiai tiesiog padaunojau laikrodį, kad turėtų. Kai aš pradėjau pasibėgio, tai dėl to. Tai dabar aš tikiuosi, kad viskas atsiperka jam dėmesiu, bent jau. Jeigu kalbant iš vaikystės, nelabai prisimenu vienas kitam, nes mes realiai pradėjom gal daugiau sutarti, kaip į Kauną. Kaip persikrausčiau aš į Kauną. Nes prieš tai daugiau su broliu sutarė, negu nu, su mani. Turbūt tas 7 metų vis tiek skirtumas yra, kur aš tokia mažytė, kaip sakam, pirzikiukė, o jis jau paaugęs, tai nelabai ten įdomu su mažytė, ką ten nei pašaudysiu, kaip sako, nei ką. Nesu už... fiksavęs kažko tokio, kad būtų va, būtent ar tai gerai. Tai blogai, mano bet... dovanos neįsimintinos. Arba vis... nedovanau nieko. Visos dovanos buvo neįsimintinos arba nepadovanotos. Ne tame esmė apie pačią dovaną, bet esmė, kaip ją gauni. Galų galia ne pat neprisimina, kai iš laikrodį jai padovanau, bet esmė, kad nu, tai suspo... kur jau. Nu, neprisiminė, ką tik tai galima atsukti, pamatysim, prisipažinai. Tai galbūt pati ta esmė padovanojama, ne pati ta dovana kokia, bet su kokia mintim. Tai tikrai negalėčiau išskirti kažkokios dabar, kaip to šautuvo iš vaikystės. Va, bus 2021 metų įsimintina dovana, tai kad aš jam padovanau kai treneriui normatyvą į Europos čempionatą ir kartu galės važiuoti su auklėtinė. Va, pritemkim. Bet dar, taip kaip treneriui, gal dar... Nu gerai, su jaunimu traukim dar lapelius už 5 eurus, keičiamės dovanom, tai kaip ir nesijaučiu dar toks senas, nes ir aš, ir mane įsitraukiu, ir aš dar įsitraukiu, tai toks galvas kokios lygiai viskas. Padaunočiau pleistrą. Čia kad nekalbėčiau? Ne, tu paaiškinsiu. Pleistrą padaunočiau ir padaunočiau, galvoju, kas dar liktų nuo to pleistro. Galbūt geresnį tą kompiuterį, koks ten yra geresnį pleistrą, nes nagus pastoviai pamet, tai kad tu sikliuotis. Nu, ne, pastoviai, antrą kartą gal per nu, gyvenimą. Vis tiek pameta. Nu, dabar dažniau pamest. Tai pagalvokim. Ferrari. Ferrari. Jaučiu padovanočiau gerą tokį kokį, nu, ką gerą, kas jam už 5 eurus, koksai puodelį kokį nors, kad kavą galėtų pasidaryti. Aš jau podelį turiu savo mylimą, tai labai sunku bus nukonkuruoti. Jo mylimas jau čia podelis yra baltas tiesiog ne. Ir kad didelis. Ne, tai yra auklėtiniai padovanojo su gimtadieniu, jie visi iškritė ir parašė treneris lengvai ten atkarpų, belen kiek mes po pirmos atkarpos. Ir ten skausmas yra laikinas, na, ir tas, na, nes visą laiką geriu su to podeliu galvoju, kaip gerai, kad aš nesu jų vietoj. Aš gal palinkėsiu ramybės siekiant tų tikslų, nes pats, kai buvau iš savęs, jaučiu, kai buvo panika, kaip čia ką susidėlioti, tai tiesiog palinkėsiu ramybės siekiant savo tikslų. Aš tik kantrybės, aš manau, kad ateina viskas savo laiku ir savo vietoj. Pafantazuokime, bet kokiu atveju būtų smagu ten iš savo pusės atsidurti arba kaip treneriui, arba dar kaip ir sportiniui, arba ir tas, būtų dar geriau.
Nu, turbūt jau čia idealiausia, tai būtų, kai kartu dviese, kai važiuojam kaip sportininkai, tai čia būtų turbūt toks didžiausias pasiekimas, manau. Ja, jau fantazuojant. Jau taip, Max.